Prabėgau daug dienų, bet kaip dabar menu, kaip susitikome ir man tarėj. Eime. Tai ištariau aš, oi, bet buvo mums tvarkoj, ir žvaigždė švietė mums po vasaros dangų. Gerai, gerai, labai gerai, laiminki buvo netikrai, ji buvo dar labai jauna, pati pirmoji mano mergina. Nei per trumpai, nei per ilgai, pavyko viskas neblogai, užgėrėm viską šampanų, jos skonį iki šiol gerai menu. Švietė jo nuvabaliai, mylėjai tu mane kaip indiškam kine. Bet toks aš jau esu, biržų autobusu, Vilniun išvažiavau ir tave palikau. Bet patikėk manim tikrai, buvo labai labai gerai, o šimą pienių ir pušų, aš visada giliai širdį nešu. Mums buvo tiesa tai gerai, lyg laimė neštų aitvarai. Labai liūdna daina.